paklausti vieno kito klausimo. Aišku, nespėsim visų merginų paklausinėti, ar ne, mylėjai, bet vis dėlto štai Benas, matau, jau pasiruošęs, ar ne? Kelia ranką, kelia koją net. Benai, kuriai merginai norėtumėt pateikti klausimą? Tik kad egzaminas neužsitęstų, pasirinkit, prašau, vieną ar kelias pretendentes. Ten viena, kuri be numerio. Aha, tai dabar prisipažinkit, kuri be numerio, prašau. Norėjau pas mus, paklaus, mėloji. Koks ten numeris. Prašau. O numeris koks tai? Klausimas yra, o tai koks numeris? Mano numeris 8. Ačiū. Viskas dingsta, iš vakar viskas dingsta. Tai tiek to intelekto patikrinimo, ne? Tai svarbu, kad atsimintų numerį. Šaunuolė. Na, labai gerai, numeris 8, visi prisiminkit, žiūrovai, komisija taip pat. Ačiū, mėloji. Na, tai taip, matau, kad ir... Ingo, sakė, žyba. Žyba, akis Inga Valinskinė. Taip kažko norėtų paklausti, numeris, mergaitė? Taip, aš siaubingai noriu pasinaudoti savo tarnybinę padėtimį ir paklausti, ko nors bjauraus iš politikos, ar ne? Aš mačiau anksčiau, kai tą darė Jogaila Morkūnas ir žinau, kad merginos labai nenori šito klausimo. Bet aš esu labai pikta. Ir todėl klausiu. Pikta, tai pasidarime. Tai kaip Seimas keičia žmonės, na? Ne, iš tikrųjų, užduosiu tokį... Labai lengva ir pateiksiu, atsiprašau, neužduosiu, aš irgi stengiuosi taisyklingai vis dar kalbėti. Kam bus klausimas? Paprastą klausimą. Na, tarkime, penktam numeriui. Taip, penktoji pas mus yra Eglė. Na, glūt, prašau, Ingos Valinskinės klausimas bus labai rimtas. Jis visai nerimtai, žinokit, neverta bijoti. Paklausiu labai paprastai. Ko yra daugiau, ar vaivorykštės spalvų, ar metų Seimo nario kadencijoje? Vaivorykštės spalvų, aišku. Šaunuolė, o jeigu dar skaičius pasakytum, kiek tų spalvų yra daugiau vaivorykštėje? Keliomis. Kiek yra vaivorykštės spalvų, ar kiek yra Seimo? Taip, jeigu žinai, abu skaičius, tai nesunku atimti vieną iš kitų. Tai vaivorykštė yra 7 spalvos, o Seimo nario kadencija trunka... 4 metus. Aš labai norėtų 5. Aš manau, kad Morkūnas tikrai neblogai pasidarbavo ir merginos šituos dalykus. Bent jau pasiskaitė. Ar pasiskaitėte po to, kai jis egzaminavo, ar žinojote šitą faktą? Ne, tai Morkūnas visą naktį jiems konstituciją skaito, žinokit, merginoms. Tai, tai neblogai žinoti Seimo nario kadencijos metų skaičių, tai nėra taip paprasta, šaunuolė. Eglutė. Ačiū, Eglė. Ačiū, gali grįžti savo vietą. Na, tikrai visai puikiai pavyko, sakyčiau. Į visus tuos klausimus Morkūnas įdėjo savo indėlį, ar ne? Tai jeigu komisija yra patenkinta merginų atsakymais, ar ne, tai mes galime ir palinkėti merginams dabar labai smarkiai susikaupti. Viską parodėte, ką galėjote parodyti šį vakarą. Tikrai buvot šaunios, mergaitės, tai jūsų paskutinis pasirodymas jau konkursinėje mūsų dalyje. Dabar jums beliks laukti tik tai komisijos ir žiūrovų verdikto. Taigi, merginos, ačiū, susikaupkit ir laukit. Viskas vis tiek bus labai gerai. Na, o komisijai linkim sėkmės šiame sunkiame darbe išrinkti pačią gražiausią iš šį vakarą čia scenoje esančių merginų.
galėtų pabūti, dar galėtų pabūti pusvalandį kokį, bet jos turi ruoštis, kauptis. Nervintis, nes priklauso nervintis į tokiam konkursui. Na, iš tikrųjų, tai buvo paskutinis jūsų gerbėmė žiūrovai, mėla komisija, žvilgsnis į mūsų merginas. O dabar mes turime padaryti labai svarbų darbą. Tai yra sustabdyti balsavimą, mūsų žiūrovų balsavimą telefonu. Taigi, mėlėjai, jūsų balsavimas stabdomas. Jau, galima sakyti, yra išrinkta Miss Publika. Rezultatus mes netrukus sužinosime. Kaip sužinosime ir tą svarbiausią šio vakaro dalyką, kurigi mergina bus paskelbta Miss Lietuva 2012. Na, o dabar, kad laukimas nevirstų begalinę įtampą, mes kviečiame į sceną mūsų šauniausias merginas iš grupės Šarka. Šarka su sparnais, sparnais tavo sielai.
mane šaukiai. Kur meilė amžina, kur dingo į gležną, o po to pradingom aš ir tu. Atmintis viena į man tik... ten žiūrim, eikit iš čia, eina iš čia. Kągi, čia yra taip karšta, nesivaizduoju, kad tas pavasaris Lietuvoje čia atėjo truputį anksčiau negu bet kur kitur. Tai yra paskutinės minutės, kuomet šios merginos, šios visos 16 gražiausių Lietuvos merginų šiais metais išgirs nuosprendį. Ką tu galvoji apie tai, koks bus nuosprendis? Kuri mergina verta tos karūnos vienintelės? Tai geriausiai iš čia esam. Neišvengiamai taip. O jeigu tau tektų karūna, kuriai merginai ją atiduotum, arba perleistum, jeigu taip jau. Aišku, neatiduotum, tai ką, aišku. Ne, neatiduočiau. Bet vis tiek, ką? Neatiduočiau. Ko tu tikiesi? Laimėti kažką. Kažką laimėti, jo, geras atsakymas. O yra sklandų gandai, kad čia yra viskas nupirkta. Kuri mokėjo daugiausiai? Viktorija, kur ten yra. Viktorija, nėra. Ne, va čia. A, tu mokėjai daugiausia. Ne, nebejoju, matau, mokėjasi. O sakyk, irgi yra tradicijos, kad dinksta daiktai, kojinės, batai, o ne šie batai yra išmėtyti visur, visa bižuterija. Kas dingo? Aš viską apvogiu. Ir viskas pas tave yra, ar ne? Viskas pas mane. O kas dingo dar per tą laikotarpį? Kas dingo? Buvo man kaukė dingusi, irgi radau pas Eriką. Supratau. Supratate, kad čia yra beprotiškai daug intrigų ir šis konkursas yra visiškai nešvarus, ar ne? Visiškai taip. Korupcija. Net neabejoju. Ir merginos, aš tikiu, linkiu jums sėkmės ir tikiu, kad viskas bus labai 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 gerai. Bet kokiu atveju, čia ši diena jums yra gyvenimo iššūkis, ar ne? Tęsime ir grįžtame atgal į didžiąją mūsų sceną. Mane šaukiai. Kur meilė amžina, kur dingo į gležna, o po to pradingam aš ir tu. Visa kita dulkės vyrančių daiktų ir mintis apie tai, kur dingam aš ir tu. We'll be right back.
face as the years pass you by. Hear this voice from deep inside. It's the call of your heart. Close your eyes and you will find where we are for the heart. Here I am, resilient angel. Here I am. Uraganas. Na iš ties, stebūnie žuvėdros, šių daugkartinių pasaulio Europos čempionų pasirodymas iš tikrųjų gera introdukcija į mūsų auksinę kulminaciją, laimėjimų kulminaciją. Taigi, gerbėmieji, leiskite pakviesti į sceną tas merginas, kurios ypatingai laukia šios vakaro akimirkos. Taigi, sutikite, Miss Lietuva 2012 visos finalininkės. Visos 15. Taigi, komisija jau priėmė sprendimą ir išsiaiškino, suderėjo, ten truputį susiderėjo viską, kuriai merginai koks titulas priklauso. Bet prieš paskelbiant laimėtojus norim, aišku, pirmiausia padėkoti merginoms už jų gražias šypsenas, už eleganciją, už graciją. Aplodismentai, jos nusipelnė jūsų plojimų. Ir mielas merginos, jums kiekviena iš jūsų už didžiulį jūsų darbą, didžiulius, na, pergyvenimus, išgyvenimus ir rūpešius per šį konkursą mes tikrai norime pasveikinti, apdovanoti pirmiausiai gėlėmis, kurias jums dovanoja gėlių fabrikas. Ir žinoma, visoms, jums visoms yra labai gražios dovanas, kurias netrukus vaikinai jums ir įteiks, dovanas, kurias dovanoja generalinis mūsų konkurso rėmėjas Kristiana. Tikrai tos dovanas, kurios pradžiugins kiekvieną moterį jauną, kiekvieną jauną merginą. Taigi štai džiaukitės. Būkite laimingos, apdovanotos. Visa tai yra dovanojama jums, na, ir dėl tikrai puikių jūsų pasirodymų, bet žinoma ir dėl to, kad sumažintų šiek tiek čia tvyrančią įtampą. Įtampą, kuri yra natūrali turbūt belaukiant pačios kulminacijos. To momento, kai mes sužinosime vis dėl to, kam atiteks tie šį vakarą netgi 7 titulai. Tai kaip ir dabar nežinau, kuris turėtų paskelbti, kas tampa mis... Foto. Na, Vyteni, aš kadangi daugiau šiek tiek patirties turiu su merginomis šiame konkurse, tai gal leisk man, gerai? Pažiūrėjau. Taigi, gerbėmieji, labai gražus apdovanojimas, kuris vadinasi Miss Foto 2012
atitenka. Mūsų fotografo akis, kaip visada, yra labai skvarbi ir tikrai aiškiai pamato jūsų grožį foto objektyve. Taigi, Miss Foto 2012 Enrika Grigaitytė. 10 numeriu pažymėta mergina. Sveikinam! Miss Foto nugalėtojai Kristiana dovanoja ypatingą parfumerijos prizą. Ypatingos Kristianos dovanos laukia, žinoma, ir kitų merginų. Taigi sveikiname, brangioji, sveikiname. Nuo šiol į fotografus tikrai žiūrėsi labai labai palankiai ir tikrai mėgsi fotografuotis dar labiau. Kažkaip dabar gal jau man daug? Taip, dabar Vytenį prašau, tikrai, nes yra dar vienas gražus apdovanojimas. Seksualus netgi sakyčiau. Taip, tikrai. Nu, taip. Taigi Miss Gracia. Miss Gracia 2012 nugalėtoja tapo. Oficialiai pripažinta čia, kad gražiausios kūno linijos priklauso jai. Taip, iš tikrųjų, malonu būtų gauti tokį apdovanojimą. Ką čia slėpti, ar ne? Taigi. Numeris 15. Dovilė Brazionytė. Gėlės. Dovanos nuo Kristianos. Na ir žinoma, štai gražiausiai kaunietė galės pasigirti ir turinti gražiausias kūno linijas, pripažintas visoje Lietuvoje. Taigi sveikinam Kauną, sveikinam visą Lietuvą ir žinoma, sveikiname mūsų mieloje Dovilę. Tikrai labai gražus prizas. Na, o kągi, mes turime dar daugybę juostų, daugybę apdovanojimų, tad... Elegancija? Taip, Miss Elegancija taip pat labai garbingas apdovanojimas. Jis šį vakarą... Komisijos sprendimu atitenka merginai, kuriai turbūt šis jausmas elegancijos pojūtis yra na, įgimtas, nes o iš kurgi tokia jauna ir ne. Taigi, Miss Elegancija 2012 komisijos sprendimu pripažinta Erika Vilimaitytė, 11 mergina. Aplausimentai, Miss Elegancijai, Miss Gracijai, Miss Foto. Na, iš tiesų, šis titulas Miss Elegancijos, žinai, vieni, kaip sakoma, Miss Gracija, gal tos linijos kartais gyvenime gali ir pabėgti nuo tavęs, bet elegancija niekada nepabėga. Išliks visą gyvenimą, kas jau tiesa. Na, iš tikrųjų, merginos, na, įtampa tik kyla, jau dulio tikrai čia tik tai dar daugiau, mes jaučiam, na, čia tvyrančią įtampą ir visą. Vėja nuo jūros. Turbūt, kad greičiausiai čia. Sakyčiau taip, nes laukia dar vienas puikus apdovanojimas, kadangi renginys vyksta Klaipėdoje. Uostamiestį ir vyksta pirmą kartą, tai mes nutarėm, kad savo favorite priklausytų išrinkti patiems klaipėdiečiams. Na ir žinoma, klaipėdiečiai balsavo ir Vakarų Ekspreso tinklalapyje nusprendė, taigi gerbėmiai klaipėdiečiai, būtent jūsų nuomonė, gražiausia šį vakarą jums yra... Jis surinko 599 balsus. Ir tai yra... Greta Mikalauskytė, 14 mergina. Klaipėda ploja Gretai. O dabar sužinosim, kam atiteks visos Lietuvos žiūrovų simpatijos titulas Miss Publika. Daugelis merginų sako, jog Miss Publikos titulas yra tikrai ne ką mažiau malonus ir garbingas negu pats Miss Lietuvos. Ir karūna, nu, visą kitą kartu sudėjus. Taip, vis dėlto publikos meilė yra labai svarbus ir tikrai labai, labai neprastas įvertinimas. Taigi, gerbėmieji, jūs balsavote ir ilgą laiką internete Lietuvos ryto puslapyje ir žinoma šiandien telefonu ir nusprendėte, jog... Mes tai pamatysime ekrane lentelę. Jau yra lentelė, taip. Taigi, matote visas merginas iki trečiosios vietos. Na, o dabar aš noriu paskelbti, jog jūsų sprendimu jūs skiriate net 1635 balsus ir trečią vietą merginai, kurios yra vardas. Noro, o pavardė sudaryti. Taigi sveikiname merginą, kurios numeris yra 8, mieloji Nora. Trečioji vieta tikrai labai neprastas įvertinimas. Sveikiname.
Na, o dabar pasižiūrėkime, kasgi yra pirmoje ir antroje vietoje. Taigi atidenkime abi vietas. Lentelę mato mūsų žiūrovai. Na, o čia esančiai publikai mes pasakysime, jog antroji vieta atiteko ir 1693 jūsų balsai Rasai Vereniūtei, 13-oje mūsų mergina, o pirmoji Eglei Štandaitei. Eglė, sveikiname. Tu laimėjai Miss Publikos titulą. Visų žiūrovų simpatijas, taigi tikrai, tikrai didžiuliai sveikinimai tau. Taip. Dovanos, dovanos, dovanos. Ir artėjame kaip ir prie aukso viršūnėlės, ar ne, Livija? Na iš ties, dabar gerbėmėjai mes sužinosime, kuriaigi merginai atiteko antrosios, pirmosios vicemis titulai. Na ir žinoma, pagrindinė šio vakaro karuna. Miss Lietuvos 2012 karuna. Taigi, ir pradėkime. Komisijos sprendimu antraja vicemis tapo numeris 5 Eglė Štandaitė. Sveikinam dar kartą Eglę. Štai, antroji vicemis. Taigi, Eglė, netgi dvi juostas parsiveš namo. Manau, kad tikrai labai sėkmingas vakaras. Sveikiname. Jau net neišlaiko Eglė gėlių ir dovanų glėbio. Bet vis dėlto tai yra tikrai maloni pareiga nešti šitokius apdovanojimus. Na, o mes judame toliau ir finalininkių 15. Apdovanojimų 7. Taigi, kuri iš šių merginų taps pirmąją vicemis? O tapus pirmąją vicemis gaus ir užduoti, jeigu netyčia Miss Lietuva, mergina, kuri gaus šį apdovanojimą, negalėtų dalyvauti pasaulinėme grožio konkurse, pirmoji vicemis turės užimti jos vietą. Taigi tikrai labai neprastos pareigos. Na ir sužinokime, kasgi tapo pirmąją vicemis. Dėmesio, komisija nusprendė, jog pirmąją vicemis šiemet išrinkta. Kaip arti karūnose? Vienas žingsnis. Ir ją tapo numeris 14, Greta Mikaliauskytė. Greta Mikaliauskytė, gėlės, juosta. Ir didelė atsakomybė sto juosta ant pečių. O ką gali žinot? Gal teks ruoštis į Miss pasaulį? Taigi sveikiname Greta. Tikrai didžiulis laimėjimas mūsų konkurse. Didžiulis palaikymas publikos. Na, žinot, vieno žingsnelio iki karūnos gal ir pritruko, bet niekada negali žinot gyvenime, kas kartais gali atnešti didesnę sėkmę. Ar ta antroji vieta, o gal ir, na, galų gale, tikrai pripažinimas yra tikrai labai svarbus ir įvertinimas žavingas. Bet dabar, gerbėmėjai, mums liko pagrindinė vakaro intriga. Kasgi taps Miss Lietuva 2012? Merginom linksta kojos. Padažnėjo kvepavimas ir, na, tokios būsenos mes negalim. Reikia pagailėti merginų gal. Merginos, nusiraminkit, nes turi šiek tiek laiko dar reklama. Gerbėmėjai televizijos žiūrovai, gerbėmėjai čia susirinkę klaipėdiečiai ir šio puikaus miesto svečiai. Jūs stebite patį iškilmingiausią mūsų konkurso Miss Lietuva 2012 momentą. Mes jau turime apdovanotas kelias merginas, tačiau vis dėlto iki šiol yra neaišku, kuriaigi bus skirtas garbingiausia šio vakaro Miss Lietuva 2012 apdovanojimas. Taip pat teisė atstovauti Lietuvai Miss Pasaulis konkurse. Ir nugalėtojai, savaime suprantama, Kristiana dovanoja šitą kelionę į Miss Pasaulis 2012 ir jis šimet vyks Kinijoje, Mongolijos regione, netgi taip. Na, bet prieš išgirstant šį vardą tos, kuri pasipuoš garbingąją karūną, mes klausime mūsų komisijos pirmininko, gerbiamo Beno Gudelio. Kaip pakomentuotumėt Taip. Savo sprendimą, kuris, žinau, jau yra padarytas? Tai visų pirma, norėčiau pasakyti tokią naujieną. Naujieną šiemet, kad po 10 metų derybų mūsų organizacija pasirašė sutartį su NBC studio, Universal Pictures ir Donald Trump Organization. Ir šiais metais mes siūsim
dvi merginas. Vieną į Miss pasaulį, o antrą į Miss Universe, kuri praeitais metais vyko Brazilijoje. Tai yra lygiai tolygus konkursas, tai yra kaip vasaros ir žiemos olimpiada. Tai antras konkursas vyks iš karto po olimpiados prieš kalėdas. Tai merginos, kurios laimėjo pirmąją ir antrąją vicemis, turės galimybę vieną iš jų važiuoti tą konkursą. Ar Miss Lietuva, mes aptarsim tą viduje organizacijos. Taip kad dvi bus laimingos šiemet ir tai bus pirmieji metai tokių naujienų Lietuvoje. Tai ačiū. Na, iš tikrųjų, ačiū gerbiamas Benai už geras naujienas. Na, merginos, pasirodo, laimės tik dar daugiau, konkursas plečia savo geografiją ir pasirodo, galėsim į pasaulį išsiųsti netgi dvi mūsų gražuolės, o tai jau tikrai labai gera žinia. Na, kągi, gerbiamieji, iškilmingas momentas, kviečiame į sceną savo karūną įnešti ir su ją, na, atsisveikinti vis dėlto jau praėjusiu metu Miss Lietuva, Ieva Gervinskaitė. Dar labiau paaugus, Ieva, iš gražiaus. Tai kaip sekės nešiot karūną, mielamis? Puikiai, Vyteni, puikiai. Iš tikrųjų, turėjau nuostabius metus. Ir kurios... ką tau davė ta karūna? Papasakok tiesiai šviesiai, kad metai nuostabus mes tikim. Man davė Žilvinas Žvagliui ir Renesta Rašaitė. O, prašau. Tokį puikų komplektą, nuostabių žmonių. Nauja tėti, nauja mama, matai. Na va. O jeigu rimtai, iš tikrųjų, tai buvo puikus metai. Ir aš nuoširdžiai pavydžiu tai merginai, kuri perims iš manęs šią karūną, kartu ir atsakomybę be abejo. Ir tikiuosi, kad ji bus jos verta, taip pat kaip ir karūna jos. Ir dar žinau, kad tu labai tikrai nori padėkoti už savo tą grožį, suknelės išraišką, ar ne, vienam labai labai svarbiam žmogui, kuri nuolat, aišku, tiesiog kaip mama globoja visas mūsų gražiausias Lietuvos merginas. Taip, tai būtų Livija Daugirdaitė, kuri pasiūlo man čia nuostabę, tikrai nuostabę, man tinkančią, aš manau, suknelę. Ir tai yra visų misijų mamytė, mamuliukai tau bučkis. Na, iš tikrųjų, labai labai ačiū visiems, žinoma, ir pačiai dizaineriai Livijai. Ir žinoma, visiems tiems, kurie prisidėjo prie merginų šito didžiulio grožio ir didelio jų darbo. Na, o dabar pasiruošus, Ieva, mes norime paskelbti svarbiausią šio vakaro naujieną. Taigi, kasgi tapo Miss Lietuva 2012. Gerbimieji, Miss Lietuva 2012 tapo mergina, kurios vardas ir pavardė skambės ne tik Lietuvoje visus šios metus, bet ir pasaulyje. Ir tai yra Rasa Vereniūtė. Miss Lietuva 2012, Rasa Vereniūtė, numeris 13. Audringi jūsų aplodismentai, kai kurie žiūrovai net atsistoja, ploja mūsų naujajai Miss Lietuvai. Tai jį, karona. Konfeti ir jūsų plojimai, Miss Lietuva 2012, Rasai Vereniūtei. Taigi Rasos laukia išties įspūdingi metai. Metai, kurie pakeis jos gyvenimą. Būtent dėl šio sprendimo, dėl šio įvykio, kurio liudininkais jūs visi dabar ir tapote. Tai kelionės šlovė, garbės atstovauti Lietuvai, Miss pasaulyje, taip pat kaip tik ką sužinojame iš Beno Gudelio ir gal netgi Miss Universe.
taigi netgi dvi lietuvaitės šiemet bus tikrai labai laimingos, turėdamos, na, įspūdžių iš viso pasaulio grožio konkurso. Arba viena. Na, o mes bet kuriuo atveju sveikinam ir džiaugiamės visomis mergaitės jumis. Jūs tikrai padarėt didžiulį darbą. Tikrai labai stengiatės ir be jokios abejonės labai, labai, labai gražiai atrodėt visą šį vakarą. Mielos merginos, Miss Lietuva 2012 rasa kviečia kartu su finalininkėmis ir jūs, ir mūsų kviečia, kiek žinau, bet nelabai, tai pakvies, į Nesė pramogų banką, kur mes linksminsime iki ryto. Taigi plojimai, konkursas baigtas, Miss Lietuva, naujoji Miss Lietuva paskelbta, ji braukia gal savo ir, na, džiaugsmo, vadinkim ašaras, bet svarbiausia, kad priema sveikinimus iš savo draugių, kolegių ir žinoma iš visų žiūrovų. Ačiū visiems. Pasimatysim ir toliau per Lietuvos ryto televiziją. Iki.